Spaudos konferencijų studijos. Ir šiandien turime tris svečius, tai yra finansų ministra Vilių Šapoką, valstybinės mokesčių inspekcijos vadovė Edita Janušienė ir valstybinės vartotojų teisų apsaugos tarnybos direktorė Neringa Ulbaitė. Kadangi ministras skuba, tai pirmiausia suteiksime žodį jam, paskui mūsų svečiai pasisakys visi, jūs užduosite klausimus, o galiausiai aš suteiksiu aktualią informaciją ir vėlgi atsakysiu į klausimus, jeigu tokių turėtumėte. Tai prašau, finansų ministras Vilius Šapoka. Labą dieną. Kaip žinia, vyriausybė yra patvirtinusi ekonomikos skatinimo ir viruso sukeltų pasekmių mažinimo priemonių planą. Jame yra numatytas platus mokestinės pagalbos paketas. Jis apima tiek supaprastintas sutarčių sudarimas dėl mokesčio atidėjimo, už mokestinę paskolą netaikomos palūkonos, mokestinės nepriemokos išieškojimos stabdomas, atleidžiama nuo delspinigių. Tikrai sulaukėme labai daug klausimų, kas tie mokesčių mokėtojai, ar tai apima visus, ar tai apima tik tai dalį mokesčių mokėtojų, kokie mokesčiam tai yra taikoma, ką reiškia mokesčių inspekcijos paskelbtas sąrašas, kuris sudaro beveik 35 tūkstančiai įmonių. Tai norime detaliai atsakyti į tuos klausimus, nes tikrai šitame informacijos sraute nesudėtinga pasimesti. Tai šios priemonės tiek dėl mokesčio atidėjimo, tiek dėl spinigų netaikymo, tiek dėl išieškojimo stabdymo taikoma absoliučiai dėl visų mokesčių. Atsakymas labai paprastas. Kokiems mokesčių mokėtojams taikoma? Tai taip pat reikia pabrėžti, kad tai tiek pelno siekiančiam subjektam, įmonėms didelėms, mažoms, tiek nepelno siekiantiems subjektams, pavyzdžiui, viešosioms įstaigoms, tiek gyventojams, kurie užsiima individualią veiklą, na, iš esmės visiems. Dabar, kuomet paskelbėme apie šitas priemonės, mokesčių inspekcija operatyviai sudarė įmonių sąrašą, kurių veikla buvo apribota dėl viruso plėtros. Verslui, kuris yra įtrauktas į šį sąrašą, nieko papildomai daryti nereikia. Šios įmonės be jokio kreipimosi į mokesčių inspekciją yra atleistos nuo delspinigių, jų atžvilgių neinicijuojami nauji išieškojimai. Šiame sąraše yra 35 tūkstančiai įmonių. Taigi, ką daryti tiems, kurie neranda savęs sąraše, tačiau taip pat mano ir turi duomenų, kad yra nukentėję nuo ekstremalios padėties, labai paprasta. Atsakymas labai paprastas. Tokiems verslams ar gyventojams, kurie neranda savęs sąraše, tačiau susiduria su sunkumais, tai reikia pateikti vieną supaprastintos formos prašymą mokesčių inspekcijai. Apie tai detaliau papasakos mokesčių inspekcijos vadovė. Na, o kartu, naudodamasis progą, noriu paraginti atsakingą verslą, kuris nepatiria, pavyzdžiui, neproporcingų sunkumų ir turi galimybių mokesčius mokėti laiku, tą ir padaryti. To šiuo metu reikia. Į biudžetą bus gauta pajamų, kurios yra tikrai labai būtinos neigiamams pasekmėms visuomeniai dėl viruso plėtros sumažinti. Dėkoju ministrui. Kolegos, prašau jūsų klausimai. Pirmas, matau, pirma ranka, LNK, prašau. Pone ministrė, verslas skundžiasi, kai kurie Lietuvos banko vadovai kalba, kad parama, kuris pasieks įmonės nuo balandžio vidurio, galbūt per vėlai bus. Ar nėra galimybių pagreitinti procedūrus? Tikrai taip, tikrai girdime verslo nuogąstavimus. Invega tikrai dirba labai sparčiai. Vakar turėjome paskutinį pokalbį su bankais dėl pagrindinių sąlygų. Yra susitarta dėl pagrindinių sąlygų. Dalis priemonių jau startavo, dalis startuos artimiausių metų. Manau, tai tikrai ne savaičio dienų klausimas. Kolegos, daugiau matau. M1 ir ruošiasi LRT. Prašau, Simona. Sveiki. Norėjau pasiteirauti, gal jūs skaičiavote, kaip šita visa krizė atsilieps valstybės biudžetui ir kiek mokesčių nebus surinkta arba nėra surinkta jau dabar, gal jau kažkokius požymius matot, kiek apskritai kainuos visa tai, nes, pavyzdžiui, socialinės apsaugos ir darbo ministerija vakar berods komitete jau skundėsi, kad atsilieps kai kurioms socialiniams paslaugoms, gali nutrūkti jų teikimas. Tai vat, gal galit papasakoti, ar jūs analizuojate jų
iš esmės, koks tas poveikis biudžetui, kitoms paslaugoms, kitiems darbams, iš esmės, ar kažkas tai bus atidėta. Ačiū. Na, kalbant apie prognozas, tai tikrai šiuo metu prognozuoti yra ypatingai sunku. Visai neseniai Finansų ministerija yra pateikusi savo prognozas. Pagrindinės yra dvi prielaidos. Pirma, jeigu virusas bus suvaldytas pirmąjį pusmetį, tai kritimą skaičiuosime vienženkliu skaičiu. Jeigu virusas nebus sustabdytas pirmąjį pusmetį, tai kritimą skaičiuosime dviženkliais skaičiais. Tai žinoma, kad tai turės neigiamą poveikį tiek pajamų surinkimui, tiek išaugs nedarbo lygis. Tos neigiamos ekonomikos pasekmės tikrai pasijus. Tam, kad jos būtų kuo švelnesnės, vyriausybė patvirtino tikrai ryštingą, ambicingą, solidarų planą komplekso priemonių, apimant tiek mokestines, tiek pagalbos verslui, tiek pagalba užimtumui ir žinoma visų pirma, tai yra pagalba mūsų tarnautojam, darbuotojam, kurie rūpinasi visuomenės sveikata. Taigi darome viską, kad tos pasekmės būtų kuo švelnesnės, bet tos neigiamos pasekmės jos bet kuriuo atveju pasijus. Ir paskutinis klausimas, LRT, prašom Žygintai. Labas rytas, ministrė. Tai pirmiausia, kada subsidijos visa pagalba bus teikiama verslams? Ir esminis turbūt dalykas yra nemažai verslų, kurie nemato galimybės išsigelbėti ir tai yra vegetuojantis verslai. Tai ministrė, jūsų manimu, kokius verslus reikėtų galbūt labiausiai gelbėti, kurie verslai turėtų pasinaudoti tomis subsidijomis ir pagalbomis? Žinoma, kad valstybės resursai nėra begaliniai ir dedame visas pastangas tam, kad kuo būtų daugiau išsaugoma verslų, tam, kad padėtume išsaugoti kuo daugiau darbo vietų. Tačiau dalis verslo renkasi tiesiog paprastesnį kelią, nori minimizuoti savo nuostolius, atleidinėja darbuotojus, nieko nelaukdami. Tai mano žinia yra labai paprasta. Atsakingam verslui, kuris stengiasi išlaikyti darbuotojus, yra visa parama. Tiek valstybė subsidijuoja dalį, didžiąją dalį prastovų, tiek valstybė garantuoja už tų įmonių paskolas, tiek atideda mokesčius, taigi kviečiu elgtis solidariai, nes kuo daugiau išsaugosim darbo vietų, tuo greičiau ekonomika atsities. Jeigu bus priešingas veiksmas, jeigu bus tiesiog žiūrima trumpalaikės naudos, tai tokiu atveju tiem verslam atsigauti bus žymiai sudėtingiau, nes reikia statyti viską nuo nulio. Ačiū ministrė, geros dienos. O dabar pakviesiu prie mikrofono Valstybinės mokesčių inspekcijos vadovę, ponę Editą Janušienę. Prašom, Edita. Labas rytas visiems. Kovo 20 VMI sudarė ir paskelbė sąrašą įmonių, kurios yra tiesiogiai paveiktos COVID-19. Šiandien šitame sąraše yra 35 tūkstančiai įmonių, kurios vykdo daugiau kaip 200 rūšių ekonominės veiklos. Tokioms įmonėms mes jau praėjusią savaitę pradėjome asmeniškai siūsti elektroniniu būdu pranešimus, kokios pagalbos priemonės bus taikomos iš VMI ir sodros pusės. Tai atleidimas nuo delspinigių, mokesčių neišieškojimas naujų ir mokestinės paskolos sutarčių sudarimas be palūkanų. Akcentuoju, kad įmonėms, kurios yra sąraše, iki ekstremalios situacijos pabaigos nereikia rašyti jokių prašymų nei VMI, nei sodrai. Mano minėtos lengvatos atleidimas nuo delspinigių ir mokesčių išieškojimo sustabdymas šioms įmonėms yra taikomos automatiškai. Kas bus pasibaigus karantino laikotarpiui? Įmonės turės 2 mėnesius sudaryti mokestinės paskolos sutartis su VMI ir sodra. O jeigu joms pasisekė, tai galbūt per tos 2 mėnesius ir sumokės dalį mokesčių. Ką daryti įmonėje, kuri vykdo uždraustą veiklą, tačiau į sąrašą nepakliuvo? Kreiptis į VMI ir į sąrašą būsite įtraukti. Mes puikiai suprantame, kad yra veiklų, kurios nėra šiandien tiesiogiai uždraustos, tačiau yra glaudžiai susijusios su tomis uždraustomis veiklomis, todėl tiesiog šiandien taip pat jų veikla yra dalinai paralyžuota. Ką joms daryti?
Mūsų puslapyje skiltyje verslas yra paskelbta informacija verslui dėl COVID-19, raudonų šriftų tikrai rasite. Ten yra supaprastinta forma, kuri tikrai labai paprasta ir teikiama vienu kanalu. Tas kanalas yra VMI. Kartoju, atskiro prašymo sodrai teikti nereikia. Prie prašymo šiandien pateikti jokių papildomų dokumentų taip pat nereikia. Pasibaigus ekstremalios situacijos laikotarpį, galioja tos pačios taisyklės, kaip ir įmonėms esančioms sąraše. 2 mėnesiai susidaryti mokestinės paskolos sutartį be palūkanų arba susimokėti mokesčius. Šiandien mes tokių prašymų turime 5000. Kasdien mes gauname apie 4000 skambučių ir didžiąją dalį jų yra iš smulkaus verslo, iš mūsų gyventojų, kurie vykdo individualią veiklą pagal pažymą arba su verslo liudijimu. Pirmiausia, informacija tiems, kas turi įsigiję verslo liudijimą ilgesniam negu kovo 16 laikotarpiui. Nesijaudinkite, jūsų sumokėtas gyventojų pajamų mokestis niekur nedingsta. Jūs pateikę prašymą VMI galite permoką susigražinti arba įskaityti, kai ateityje norėsite įsigyti verslo liudijimą jau kitam laikotarpiui. Turiu 2 svarbias žinutes, viena kiek jau senesnė ir gal žinoma tik pamiršta, kita visiškai nauja gyventojams. Šiais metais gyventojų deklaracijų pateikimo terminas ir atitinkamai mokesčio sumokėjimo terminas yra ne kaip mums jau visada įprasta, gegužės 1, o Liepos 1 diena. Ir šįryt mūsų puslapyje buvo paskelbtas sąrašas ekonominių veiklų, kurios yra uždraustos, ir tie gyventojai, kurie tai beveik 175 veiklos, ir tie gyventojai, kurie vykdo individualią veiklą ir vykdo būtent tokią veiklą, kokia yra įtraukta į šį sąrašą, jiems galioja tokios pačios taisyklės, kaip ir įmonėms esančiom sąraše. Niekur kreiptis ir nieko daryti kol kas nereikia. Kai turėsite jau mokėtinų mokesčių, tikėtina, tai bus jau tikrai po Liepos 1, kreipsitės į VMI ir sodrą ir sudarysite mokestinės paskolos sutartį. Mes taip pat nepamiršome ir tų, kurie turi senas skolas ir negalėjo jų sumokėti iki kovo 16. Tokios įmonės turi kreiptis į mus ir sudaryti mokestinės paskolos sutartį be palūkanų. Tos įmonės, kurios turėjo mokestinės paskolos sutartis, tačiau dėl šiandien visiems žinomų aplinkybių negali jų sumokėti laiku, taip pat turi kreiptis į VMI ir iš naujo perdėlioti mokestinės paskolos sutarčių sąlygas. Na, o pabaigai prisidedu prie Viliaus prašymo, tos įmonės, kurios šiandien tokiu sunkiu metu geba vykdyti veiklą, pertvarkė savo veiklą, prašau mokėti mokesčius laiku ar bent dalį mokesčių. Dėkoju, ponė Edita. Dabar klausia LNK, ruošiasi verslo žinios. Gedai, prašau. Gerai, kol LNK pasiruoš, tada verslo žinios. Tasi, prašau jūsų klausimas. Labą rytą, direktorė. Ar yra jau žinoma, iki kurio laiko yra atidėta preliminarių deklaracijų parengimas ir pateikimas atitinkamai? Kada yra ta data ir kada žmonės atgaus pinigus iš VMI, tie, kurie turi permoką. Ačiū. Šiemet gyventojų deklaravimas vyks šiek tiek kitų būdų. Mes naudosime vedlio principą, tai turėtų būti dar lengviau. Planuojamas startas yra kitos savaitės, tačiau artimiausiu metu tikrai informuosime apie konkrečią datą. O pinigus, žinoma, gražinsime laiku, kai tik bus pateikta deklaracija, tai nėra procesas, kad pasibaigia visų deklaracijų teikimo laikotarpis ir tik tada gražiname, kai gauname deklaracijas, jos periodiškai vertinamos ir stengsimės tą procesą tikrai maksimaliai greitinti. LNK, ar jūs jau turit garsą? Taip, turim. Gal jau žinote, kaip kovo mėnesį pasikeitė mokesčių surinkimas? Turime šiandien tik dar preliminarius duomenis, nėra dar viena VP forma sudaryta, bet turime apie 15% mažesnį pajamų surinkimo planą, negu planavome. Dabar M1 ruošiasi LRT. Prašau, Simona. Taip, girdisi? Taip, taip. Norėjau pasiteirauti 2 klausimus, iš tikrųjų turiu. Vienas klausimas, gal jau galite pasakyti, kiek praėjusi mėnesį nesurinkote mokesčių, konkrečiai pridėtinės vertės mokesčio ir kitų mokesčių. Tai būtų pirmas toks klausimas. Pradžiai. Kaip jau minėjau, mūsų kovo mėnesio planas yra
bendrosios pajamos yra neįvykdytos šiek tiek apie 15%, konkrečias sumas, kai suderinsime galutinai, tikrai informuosime. Antrasis klausimas. Norėjau teirautis dėl paties sąrašo. Ministras minėjo 35 tūkstančiai įmonių sąraše yra. Gal galite pasakyti, kiek iš viso sulaukėte iki šiol prašymų įtraukti į tą sąrašą ir kiek iš jų buvo atmesti prašymai ir dėl kokių priežasčių? Ačiū. Tai po kovo 4 pateikto prašymo nei vieno atmesto neturime. Turime 5 tūkstančius prašymų arba įtraukti į sąrašą, arba taikyti mūsų siūlomą pagalbą. Ir paskutinis klausimas, LRT, Žygintai, prašau. Sveiki, dėl mokesčių surinkimo ir patikrinimo, kaip manote, ar nebus taip, kad per šį laikotarpį atsiras daugiau sukčių, kurie nemoka mokesčių, kaip vertina tikimybę tokią ir galbūt planuojate tam tikrą mastą žmonių, kurie nesumokės mokesčių? Mūsų darbas nesustojo, taip mes šiandien su klientais dirbame nuotoliniu būdu. Sumažėjo tik operatyvių patikrinimų skaičius ir tai yra natūralu, nes mes nenorime ir negalime bendrauti tiesiogiai su verslu. Mes šiuo metu fokusuojamės į pridėtinės vertės mokesčio patikrinimus, kurių ir mokestinius tyrimus, kuriuos darysime nuotoliniu būdu. Trumpalaikius tikrinimus jų tikrai nemažės, o rizikos valdymo atrankos kokybės ir mūsų darbo niekas neatšaukė valstybei. Matau, dar vienas nori klausti. Simona, turit klausimą? Jūs ten užsiminėt iš tikrųjų apie individualių įmonių įtraukimą į tą sąrašą. Gal galite pačiau papasakoti apie tai, kokiom sąlygom galima bus įtraukti ir tas įmonės? Ta prasme, suprantu, su individualia pažyma ir verslo liudijimais dirbačius. Sąrašo pačių gyventojų jo nėra ir tai suprantama dėl atitinkamos mes duomenų saugos reikalavimų, tačiau yra paviešintos veiklos, 175 veiklos ir jeigu gyventojas vykdo individualią veiklą pagal būtent, kuri yra įtraukta į šitas 175 veiklas, jam tikrai nereikia šiuo metu rūpintis dėl mokesčių ir sodros įmokų. Dėkoju VMI vadovei. Ir dabar norėčiau pakviesti prie mikrofono Valstybinės vartotojų teisų apsaugos tarnybos direktorę, ponę Neringą Ulbaitę. Neringa, prašau. Labai diena visiems. Tai pirmiausia, noriu pasakyti, kad per pastarąsias 3 savaitės mūsų gyvenimas tikrai iš esmės pasikeitė ir dalis to gyvenimo, turbūt didesnioji dalis, persikėlė į elektroninę erdvę. Natūralu, kad žmonės stengiasi įsigyti ir tiek būtiniausias prekes, maisto, ne maisto produktus, tiek ir būtinė technika, tai, kas dabar nėra pasiekiama mažmeninėje prekyboje. Ir galbūt pasitikėjimas elektroninė prekyba šiek tiek yra išaugęs, tačiau, ką mes pastebime kaip priežiūros institucija, tai, kad išaugusios yra ir grėsmės elektroninėje erdvėje. Tai trumpai pristatysiu, su kuo susiduria kokiam problemom mūsų vartotojai pastaruoju metu. Ir pateiksiu keletą patarimų, kaip nuo jų būtų galima apsisaugoti. Tai pirmiausia, ką pastebime, kokią tendenciją, tai daugėja elektroninėje erdvėje klaidinančių teiginių. Tai yra, kai teigiama, kad tiek maisto papildai, tiek kosmetikos produktai gali apsaugoti nuo koronaviruso, arba netgi vaistai yra reklamuojami, kurių iš tiesų negali būti ir tokios reklamos atitinkamai negali būti. Taip pat pastebime labai didėjantį skaičių apgaulių socialiniuose tinkluose, tokiuose kaip Facebook'e, ir iš tikrųjų jau plūsta vartotojų prašymai ir paklausimai dėl to, kad jie užsisako įvairias prekes, tiek ir medicinines kaukės, tiek respiratorius, kurių iš viso negauna, bandydami susisiekti su pardavėju, dažnai yra blokuojami ir kitą dieną dažniausiai tos paskyros jau nebėra Facebook'o platybėje. Tai tokios tendencijos tikrai neramina, kadangi kainos, kaip matome visi, yra tikrai išaugusios, ypač šitų prekių, kurių rinkoje kol kas trūksta. Ir tokiu atveju mūsų tarnybai taip pat tenka iššūkius pirmiausia surasti tokius pardavėjus, ypač kai jie labai greitai uždaro paskyras. Aišku, mes kreipiamės ir į registrų centrą, ir kartais ir policiją, tuo pačiu perdodami duomenis apie galimą sukčiavimą. Tačiau norime pasakyti, kad vartotojai turi taip pat būti labai budrus, ypač įsigydami tokias prekes iš neaiškių pardavėjų. Turiuomenį, kai veikia pavieniai fiziniai asmenys, net neregistruota internetinė parduotuvė. Ir būtent atkreipti dėmesį, kad nenurodyti kontaktai, nėra niekur registracijos jokio numerio,
Taip pat atkreipti dėmesį, ypač jeigu perka biocidinius produktus, tai yra dezinfekantus, kad jų didelė dalis šiuo metu esančių rinkoje taip pat yra neautorizuoti. O tam, kad vartotojas įsitikintų, kad perka tikrai legalų ir patikrintą produktą, tai galima pasitikrinti Nacionalinio visuomenės sveikatos centro svetainėje, kur yra registracija ir būtent šitų biocidinių produktų registras. Ką dar pastebime šiuo metu, tai kad yra klaidinančios reklamos nemažai mūsų puslapiuose, tai kaip jau minėta, reklamuojami įvairūs maisto papildai, kurie turi neva stebuklingą gydomąją galią, taip pat respiratoriai, kurie pateikiami kaip patys geriausi, ar tik tai jie padės ir panašus teiginiai yra vartojami, kurie taip pat yra klaidinantis. Tai mūsų tarnyba tiek praeitą savaitę, tiek šią yra kreipusis į didžiasias internetinės prekybos platformas, atkreipdama pardavėjų dėmesį, kad būtų laikomasi tiek profesinio atidumo reikalavimų, tiek ir sąžiningos prekybos principų, kad vartotojai nebūtų apgaudinėjami, kad jie įsigytų saugias pirmiausia prekes, kurios būtų autorizuotos ir legaliai patiektos į rinką. Taip pat, kalbant apie Facebooką, noriu pasakyti, kad ir Europos komisija jau ėmėsi bendrų veiksmų, nes su šia problema susiduria visa Europos Sąjunga, ir yra kreiptasi į Facebooką taip pat, ir mes savo ruoštų, kaip priežiūra vykdant instituciją, turime galimybę ir kontaktą pranešti apie tokius pardavėjus, kurie pardavinėja nelegalius produktus arba klaidinančius produktus. Tai tokiu atveju mes prašome iš karto Facebooko blokuoti tokias esančias paskyras. Tai tiek trumpai. Dėkoju. Kolegos, jūsų klausimai klausia LRT, o ruošiasi LNK ir paskui M1. Žygintai, prašau. Tai ar daug skundų gaunate iš vartotojų dėl negražintų pinigų iš kelionės iš pačių organizatorių ir kokios yra gyventojų teisės, ką gali daryti, kas jiems priklauso? Taip. Tai iš tiesų per pastarąjį mėnesį esame gavę maždaug 200 jau vartotojų prašymų dėl negražinamų pinigų už atšauktas keliones. Situacija šioje rinkoje tikrai yra labai tempta. Ir jau kai kurios valstybės yra priėmusios atitinkamus teisės aktų pakeitimus ir įteisina vadinamosius kuponus, kelionių kuponus, kurie būtų kaip alternatyva vartotojui galimybė atidėti tą kelionę vėliau, išvykti tarkime po metų ar dar vėliau, kada jau bus saugu vykti ir keliauti. Tai tokia iniciatyva buvo pateikta ir mūsų valstybėje, tai kaip tik vakar vyriausybė pritarė tokiam pasiūlymui, kad būtų taip pat galimybė vartotojui pasinaudoti kelionės kuponų. Tačiau, ką noriu pasakyti, kad vis dėlto nei kuponai, nei kitos alternatyvos, jos neeliminuoja vartotojo teisės atsisakyti sutarties ir atgauti pinigus. Klausimas yra tik toks, kada kelionių organizatoriai tuos pinigus tikrai galės grąžinti. Nes iš tiesų, na, per 14 dienų terminą, koks yra nustatytas dabar teisės aktuose, matyt, kad galimybės tokios nebus. Tai mes irgi labai prašome vartotojų būti kantriems ir na, atsižvelgti į susidariusią situaciją, kad tie pinigai galėtų būti gražinti vėliau. Dabar klausia LNK. Gedai, prašau. Gal esate sulaukę skundų, o galbūt jau ir nustatę, kad nesertifikuotos apsaugos priemonės būtų pasiekusios gydymo įstaigas arba kitas biudžetinės institucijas? Na, mes tokių pranešimų iš tiesų nesame gavę, matyt, jie daugiau yra teikiami per sveikatos apsaugos ministeriją. Mes gauname tik pranešimus iš vartotojų, kai jie įsigyja tiek medicinės kaukės, tiek respiratorius elektroninėje erdvėje. Tai yra asmens apsaugai ir asmeniniam naudojimui. Ir M1 klausė, prašau, Simona. Simona nebeturi klausimų. LNK, dar turit vieną klausimą? Ne, atrodo, klausimų nėra. Kągi, tada dėkoju vartotojų teisės apsaugos vadovai. O dabar, kolegos, aktuali informacija. Tai kaip jau buvo skelbta sveikatos apsaugos ministerijos, šiandien turime naują rekordą. Yra ištirti per vakar parą 2444 mėginiai. Užsikrėtusių visoje Lietuvoje šiuo metu yra 649,
Ir dar vienas rekordas, tai yra vakar nustatyta 68 nauji užsikrėtusiųjų atvejai. Tiek daug yra buvę tik tai kovo 24 dieną. Tačiau norėčiau atkreipti jūsų dėmesį, kad procentiškai tik tai 2,7% asmenų, kurie vakar buvo ištirti, serga COVID-19. Ir norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į tam tikrą statistiką. Tai pikas, kuomet užsikrėtusių nuo visų ištirtų Lietuvoje buvo nustatyta 14%, buvo kovo 22 dieną. Tada aplink tą dieną laikėsi maždaug 9-10% užsikrėtusių kasdien. Na, o šiandien vakarykščiai duomenys yra, kaip jau minėjau, 2,7%. Taigi, lyg ir turime tokį užsikrėtusių mažėjimą, tą stebime jau kelias paras, tačiau noriu atkreipti dėmesį, kad tai yra tik tai nuoga statistika. Ją dabar analizuoja medikai, specialistai ir jie rytoj vyriausybės spaudos konferencijoje 16 valandą pateiks savo išvadas ir pateiks premjero vakar jau pristatytą, anonsuotą kelių scenarijų analizę. Tai tikrai norėčiau žmogiškai perduoti tų specialistų prašymą netrukdyti, jeigu galima, su klausimais šiandien, rytoj iki 4 valandos, nes tikrai vyksta darbas, o pasak jų, kai kurie jau ir per langus lipa į jų laboratorijas, kad sužinotų kažką, ką jie ten analizuoja. Tai iš tikrųjų statistika yra tokia, bet vėlgi tam, kad matytume platesnį vaizdą, pasak medikų, mums reikėtų ištirti daugiau žmonių, ne tik tai tų, kurie kreipiasi į 1808, bet ir apskritai sergančių ir bendrai visą didelę dalį mūsų populiacijos. Tai turbūt didesnį vaizdą, geresnį vaizdą mes matysime, kai pilnai pradės veikti karščiavimo klinikos, kurių šiuo metu Lietuvoje veikia Vilniuje, Kaune, Vilkaviškyje ir nuo vakar Raseiniuose. Ten priimami tik tai tie asmenys, kurie gavo savo šeimos gydytojo nuotolinį siuntimą. Tas siuntimas yra siunčiamas ne žmogui, pacientui, bet tiesiai į karščiavimo kliniką. Ir jau karščiavimo klinika susisieks su jumis, jeigu jūs kreipiatės į savo šeimos gydytoją dėl tam tikrų ligos simptomų, nebūtinai tai turi būti koronavirusas, ir jums bus paaiškinta, kaip atvykti į karščiavimo kliniką. Tai štai, kai tos karščiavimo klinikos įsibėgės, kai mes galėsime daugiau sergančių įvairiomis ligomis ištirti, ar jiem nėra COVID-19, tai matysime geresnį vaizdą. Kitas dalykas, turbūt galėsime daug platesnę žmonių visuomenės dalį ištirti greitaisiais testais. Tai tada bus dar aiškesnis vaizdas. Bet kaip jau ir minėjau, išsamesnes ir analizės, ir prognozes, ir scenarijus rytoj 16 valandą vyriausybės nuotolinėje spaudos konferencijoje pristatys mūsų mokslininkai. Taip pat norėčiau atkreipti dėmesį, kad per vakar buvo išdalinti 2 milijonai 700 tūkstančių apsaugos priemonių. Tai yra respiratoriai, akiniai, pirštinės mūsų gydymo įstaigoms. Taigi, tokia yra trumpa aktuali informacija. Šiandien 14 valandą spaudos konferencija Sveikatos apsaugos ministerijoje su ministru Aurelijum Veryga. Jisai galės dar daugiau detalių atskleisti. Na, o šiandien pas mus vyriausybės nuotolinėje studijoje dalyvaus 4 valandą policijos generalinis komisaras, kuris pristatys kriminogeninės Lietuvos padėties ataskaitą. Na ir taip pat Nacionalinio savanorių pagalbos centro Stiprus kartu atstovas Linas Kunigėlis, kuris papasakos, kokių gerų darbų jau yra padaręs šitas savanorių centras. Tai trumpa informacija būtų tokia, jeigu turite klausimų, aš mielai į juos atsakysiu. Klausimų nematau. Tada dėkoju visiems uždėmesi ir susitiksime 4 valandą. Ačiū, ačiū vertėjai.